Tai buvo seniai, aš tą dar menu. Per tūkstančius metų daug matėm vargų. Mes buvom draugais, mes buvom kartu, nors gal nežinojom viens kito vardų. Kur tu, mano Lietuva, praeities žila galva? Aš čia, tik tavęs nėra, ar sugrįši dar kada? Likimo keliai, kur veda jie mus, anksčiau ar vėliau sugrįš į namus. Mes būsim draugais, mes būsim kartu, nors gal nežinosim viens kito vardų.